depresijos tema yra metabolinis sutrikimai, tai ir tiesiog norėčiau pasidalinti su jumis tą informaciją, kiek mikrobiota yra svarbi mūsų organizmo metabolizmui ir metaboliniam ligom. Dabar, jeigu taip pat klausant mūsų, kas esi tu, mes esam pripratę prisistatyti vardu, pavardę ar savo profesiją, tai iš tiesų dar tikslesnis būtų prisistatymas, kad tai esam mes ir mūsų mikrobiota. Todėl, kad jeigu kalbant apie tiek ląstelių skaičių, tiek genetinę medžiagą, tai mūsuose mūsų pačių yra mažiau negu kad mūsuose gyvenančios mikrobiotos. Ir yra taip su jumoru vadinama, kad mes esame tik vaikščiančios petri lėkštelės su individualia flora kiekviename mūsų. Ir tų bakterijų ir įvairių virusų ir įvairių pirmonių, grybelių, rūšių yra priskaičiuojama kas metai vis daugiau rūšių, kiek jų tūkstantis ar tūkstančiai, sunku pasakyti. Žarnyno mikrofloros funkcijos tokios yra pačios įvairiausios, tai ir gamina įvairias medžiagas, ir sintetina ir vitaminus, ir įvairius fermentus, ir gerina maisto virškinimą. Ir taip pat ir skaldo mums nepalankias medžiagas, skaldo įvairius kancerogenus, aktyvina imuninę sistemą, beje, mikrobiota yra vadinama mūsų ir imuninių organų. Palaiko reikiamą pH lygį žarnyne. Labai labai daug funkcijų, sunku visas išvardinti. Ir individuali mikrobiota pas mus yra todėl, kad priklauso nuo labai daug faktorių, pradedant jau mūsų gimimo tą pirmąją sekundę, kaip mes gimstame. Ir dabar yra labai įdomių faktų apie tai, kad geriau yra tiem vaikam, kurie gimsta natūraliai, tai pirmas kontaktas būna su vienokia mikrobiota. Jeigu vaikas gimsta per cezario pjūvį, pirmas kontaktas ir pirmas užsisėjimas mikrobiotos būna kitoks. Ir yra įrodyta, kad tie vaikai du kartus yra linkę paskui sirgti alerginėmis ligomis gyvenime. Maitinimo ypatumai kūdikystėje, kaip vaikas bus maitinamas, ar natūraliai motinos pienu, tada vieniem mikroorganizmam tai yra palankiau, ar dirbtiniais mišiniais, kitie mikroorganizmai yra palankiau ir kaip priklausys, kokia formuosis pas į mikrobiotą. Taip pat aplinkos ekologiškumas, kaimas ar miestas, be abejo, kad turi būti švara, bet per daug didelis sterilumas, jis irgi apriboja mikrobiotos formavimąsi. Tie imuniniai stimulai, jie turi būti nuo pat vaikystės. Ir yra įrodyta, kad tose šalyse, kur yra daugiau įvairių parazitinių, kirmelinių susirgimų, paskui žmonės mažiau serga autoimuninėmis ligomis. O ten, kur yra pernelyg didelis sterilumas, tai yra tam tikras rizikos faktorius autoimuniniam ligom išsivysti ateityje ir čia vėlgi ne paskutinę rolę vaidina mikrobiota. Yra įrodyta, kad ir medikamentai, be abejo, antibiotikai ir kiti medikamentai turi reikšmės mikrobiotos vystymaisi, bet net ir psichiniai faktoriai. Pasirodo irgi mes esame tokiame kontakte su mūsų mikrobiota ir pasirodo, kad tam tikra mikrobiota gali netgi moduliuoti mūsų ir tam tikras emocinės reakcijas ir elgesi. Labai įdomus dalykai. Ir dabar jau yra suprantama, kad mūsuose, mūsų žarnyne gyvenantis mikroorganizmai, jie sąveikauja tarpusavyje, tačiau ne tik tarpusavyje, jie keičiasi signalai su kitų organų sistemomis ir jie keičiasi signalais net ir su centrinė nervų sistema. Ir čia 2014 metų paveiksliukas, jis atkartoja tūkstančius metų žinomas holistinių medicinų tiesas, kad jeigu virškinimo traktas nėra sveikas, tai nėra sveikas nei vienas organas. Ir dabar jau po truputį tampa suprantama, kodėl. Kad ta tarpinė grandis tarp žarnyno ir tarp kitų organų didelė dalimi priklauso nuo mūsų mikrobiotos. Mikrobiotoje vadinama ne tik imuninių organų, bet ir pamirštų endokrininių organų. Yra visa idėja hormonų, kuriuos gamina mikrobiota ir vairūs neurotransmiteriai, tai yra ir dalis, pavyzdžiui, gamma amino butyrinės rūgšties, noradrenalino, dopamino, serotonino gaminama mikrobiotos. Mikrobiota gamina visą eilę
hormonų, tame tarp ir kortizolio ir visaine virškinimo trakto hormonų. Ir yra įdomus faktai, rodantis mikrobiotos įtaką svoriui ir cukrinio diabeto išsivystymui. Yra pastebėta, kad nutukimo atveju padaugėjo būtent antibiotikų eroje. Antibiotikai jie visų pirma veikia į mikrobiotą. Ankstyvoje vaikystėje vartoti antibiotikai irgi sąlygojo didesnį svorį vėliau. Taip pat yra studijų, kur atvirkšti rezultatai, kad vartojant antibiotikus būdavo pagerėjusi gliukozės tolerancija. Ir čia mokslininkai mano, kad tai priklauso nuo to, kaip antibiotikai paveikia individualaus žmogaus mikrobioto sudėtį, ją išbalansuodami arba koreguojantį. Yra ir faktų apie tai, kad trumpų grandinių riebių rūgščių skirimas dietoje teigiamai įtakoja mikrobioto sudėtį ir mažina svorį nutukusiam pelėm. Persodinus sterilioms pelėms paskutiniųjų neštumo mėnesių moterų mikroflora, o jinai irgi kinta neštumo metu, kur daugiau yra tam tikrų mikroorganizmų, išsivystė toms sterilioms pelėm metabolinis sindromas, reiškia pakoregavus tą mikrobiotą. Taip pat yra faktų ir apie tai, kad metforminas padidina akermansiją kiekį pelėms, irgi tam tikras mikroorganizmas, pelėms, kurios yra maitinamos riebiai. Duodant pelėms tą patį vat, mikroorganizmą, pastebėta geresnė tolerancija gliukozijai, sumažėjo metabolinė nutoksemė riebalinio audinio uždegimas. Kad reiškia irgi dalinai metforminas gali veikti per tam tikrą pabalansavimą mikrobiotos. Toliau, mažesnis bifidobakterijų kiekis stebėtas naujagimiams, kurie vėliau vaikystėje buvo nutukę. Mažiau bifidobakterijų buvo randama nutukusiems, suaugusiems ir tiems, kurie sirgo antro tipo cukrinių diabetų. Taigi žarnyno mikrobiota mes galime pavadinti metaboliniais vartais tarp aplinkos ir tarp šeimininko. Mikrobiota įtakoja mažo laipsnio uždegimą, energijos apykaitą, kūno svorio homeostazė, jos pokyčiai siejami su metabolinėmis lygomis. Pas tokius žmonės, kurie serga metabolinėmis lygomis, yra pastebėta, kad yra randama mažiau turtinga mikroflora. O valgantiems daugiau vaisių ir daržovių yra turtingesnė mikroflora, geresni metabolizmo rodikliai, nei valgantiems saldumynus, nors gaunamų kalorijų kiekis ir kūno svoris būna vienodi. Tai aš noriu atkreipti dėmesį ir tai, kad mums yra labai svarbi mikrobiota, bet ir maistas lygiai taip pat, nes būtent tuo maistu mes maitiname ir save, bet visų pirma, ko gero ir dar daugiau mes maitiname savo mikroflorą. Ir priklausomai nuo to, koks yra maistas, ar labiau augalinis, ar labiau gyvūninis, priklausomai nuo to, mes formuojame ir savo mikrobiotą. Ar saldesnis, ar netoks saldus. Ir štai tas rekomendacijos, kad reikia valgyti sveikai, daugiau grūdinių produktų, daugiau vaisių, daržovių, natūralaus gyvaus maisto, tai nėra vien teorija, tai labai darosi suprantama, žinant, kad tai visų pirma yra maistas mūsų mikroorganizmą. Žarnų mikroflora įtakoja gliukozės ir energijos apykaitą, tai yra labai sudėtingi procesai, bet autoriai juos suskirsto į pagrindinės tris dalis. Tai viena dalis per lipopolisacharidus bakterinius, antra dalis per ribesias rūgštis ir trečia dalis per tulžies rūgštis. Pirmasis momentas per lipopolisacharidus, tai eina kalba apie tai, kad jeigu yra negatyvus mikroorganizmai, jie turi savo membranų senelėse lipopolisacharidus ir tie lipopolisacharidai, jie dirgina tam tikrus receptorius, to like receptorius, ir tie receptoriai, jie provokuoja uždegimines reakcijas. Reiškia, netikusi mikrobiota gali tiesiog sistemiškai organizme provokuoti uždegiminių reakcijų vystymasi. Antras dalykas, kad bakterijos, jos kai valgo savo maistelį, gaminasi riebiosios, trumpų grandinių riebiosios rūgštis ir jų irgi yra funkcijos, kurios yra svarbios ir metabolizmui, ir lipidų apykaitai, gliukozės apykaitai, jos teigiamai veikia mažina uždegimą. Ir trečias momentas, tai per tulžies rūgštis, bakterijos jos produkuoja ne tik pirminės, bet antrinės tulžies rūgštis ir tos antrinės tulžies rūgštis irgi per visą eilę grandininių reakcijų jos taip pat teigiamai įtakoja insulino gamybą. Taigi labai yra svarbu
tai, kad jeigu mes turime netikusią mikrobiotą, jeigu jinai yra po išbalansuota, tai ką mes formuojame? Mes formuojame metabolinę endotoksemiją. O metabolinė endotoksemija, dėl ko jau priminsiu, kad tai yra bakteriniai lipopolisacharidai, jie, reiškia, užveda tas uždegimines reakcijas ir be to sąlyginai patogeninės bakterijos jos didina žarnyno epitelio pralaidumą ir tos visos antigeninės struktūros iš žarnyno jos patenka sistemiškai į kraują ir dirgina pačius įvairiausius organus. O, kaip žinome, kad tas uždegimo vystymasis, jis yra svarbus daugeliu ligų ir konkrečiai lygiai taip pat rezistencijos insulinui ir antro tipo cukrinio diabeto vystymuisi. Ir riebi dieta, dar priminsiu, gali moduliuoti žarnų mikrobiotą ir padidinti dar labiau cirkuliuojančių tų nepalankių lipopolisacharidų kiekį. Taigi dieta yra svarbiausias faktorius maitinantis mikrobiotą. Neriebi skaidulų turtinga dieta įvairina mikrobioto sudėtį, o gera žinia yra ta, kad keistis yra niekada negalu ir jeigu yra keičiama dieta, tai pokyčiai keičia mikrobioto sudėtį jau per pirmasias 2-4 dienas. Noriu dar truputėlį pacituoti tokį vieną labai įdomų tyrimą apie tai, kad nutukimo fenotipas yra kintamas ir jį galima pernešti ir koreguoti mikrobiotos pagalbą. Tai pavyzdžiui, buvo toks tyrimas apie tai, kad storo ir plono dvynių išmatos buvo persodintos feridom pelėm. Ir priklausomai nuo to, kokio dvynio išmatos buvo persodintos, tos pelės atitinkamai pradėjo storėti arba plonėti. Situacija keitėsi priklausomai nuo mitybos tipo. Reiškia, net jeigu tada, kai buvo persodinta nepalanki mikroflora, bet jeigu buvo pelė maitinama teisingai, sveikai, tai jinai irgi buvo, reiškia, koreguojama jos tą nepalanki mikroflora ir pelė tada plonėjo. Taigi, išvadoje aišku, kad mes turime stengtis kuo labiau palaikyti tą normalią terpę, kad turėtų vyrauti gerosios bakterijos. Kitaip bus disbiozė ir visa eilė mums nepalankių ligų, tame tarpe ir didesnė rizika metaboliniam sindromui. Dabar mes turime visą eilę galimybių, kaip koreguoti tą terpę ir visų pirma, tai galime daryti probiotikais, probijos už gyvybę. Tai yra palankus geri gyvybių mikroorganizmai, tai yra laktobifidobakterijos, kurie adekvačiais kiekiais užtikrina mūsų sveikatą ir prebiotikai. Prebiotikai kas yra? Tai yra tas mano minėtas maistas gamtoje, tai vaisiai, daržovės, grūdinės kultūros, ląstelieną, ypatingai ląstelieną, tuo, ko maitinasi gerosios bakterijos. Na, o šiaip jau apibendrintai, tai yra nesuvirškinami maisto ingredientai, kurie teigiamai veikia šeimininką ir jo sveikatą, selektyviai stimuliuodami žarnyne gerųjų bakterijų augimą ir aktyvumą. Taigi, prebiotikai yra probiotikų maistas. Taigi, sąmoningas manipuliavimas žarnyno mikrobiota gali būti panaudotas terapiniais tikslais, gydant ir metabolinius sutrikimus, valgymo sutrikimus ir ne tik žarnyno ligas. Taigi, mikrobiota yra plastiška ir kintanti priklausomai nuo dietos. Labai daug yra studijų apie tai, kiek probiotikai ir prebiotikai gali būti naudingi metaboliniam sutrikimam. Apie čia aš tas studijas greitai perbėgau, jų tiesiog 10-10 galbūt. Bet studijos, ką jos įrodo, probiotikų lieknantį poveikį ir teigiamą efektą energijos homeostazijai prieš uždegiminiams ir antioksidaciniams procesams. Lygiai taip pat ir prebiotikai, tų bakterijų maistelis, jis yra labai teigiamai veikiantis įvairiom grandiniam metabolizmo procesus. Ir dėl to aš norėčiau pristatyti tokį, sakyčiau, naujausią ir unikalų savo sudėtimi Dr. O'Hiros fermentuotą preparatą, tai yra probiotikai ir prebiotikai. Pas mus probiotikų pasirinkimas Lietuvoje tikrai yra labai nemažas. Kuo šitas preparatas yra unikalus, tai kad tai yra ne tik daugelio rūšių, 12 rūšių gerųjų bakterijų kompleksas,
pats mokslininkas, kuris tą kompleksą sustatė, sudėliojo vietas, jis yra Japonijoje žinomas, jis jau yra išėjęs, miręs, ir jo svarbesni apdovanojimai, tai yra vienas iš jų, yra laimėjęs Pietryčių Azijos Nobelio prizą. Ir tiesiog veikla daugiau neapsistos, bet tiesiog yra autoritetas savo srityje. Ir kokia jo idėja buvo preparato, aš keliais žodžiais norėsiu pristatyti, primindama, kad šitas preparatas jau 30 metų yra pasaulyje, eksportuojamas į daugiau negu 15 šalių, 6 kartus laimėtas geriausio maisto papildo prizas probiotikų kategorijoje Amerikoje ir Best Brand laimėtojas Malaizijoje. Dabar kuo ypatinga Ohira formulė? Tai ypatinga tuo, kad vienoje kapsulėje tamsioje mes turime 3 komponentus. Vienas komponentas tai yra probiotikai, 12 rūšių, kitas komponentas tai yra prebiotikai, tai yra tas maistas bakterijom, ir trečias komponentas tai yra biogeniniai metabolitai, tai yra medžiagos susiformavusios fermentuojant pieno rūgšties bakterijas, trumpos grandinės riebalų rūgštis, organinės rūgštis, oligosacharidai, peptidai, polifenoliai, kurie turi funkcinį poveikį žarnynui ir pasižymi stipriu antioksidaciniu poveikiu. Tai čia tas unikalumas yra tai, kad preparatas yra gautas per ilgus metus fermentuojant. Ir jisai yra tinkamas ir vaikams, nes yra ne tik kapsulytė, bet ir skyšio pavidalu, ir tinkamas taip pat ir vegetarams, ir veganams, nes sudėtyje nėra gyvūninės kilmės ingredientų. Taigi, čia va, tas unikalumas jo yra tame, kad preparatas yra gaminamas pagalba probiotikų, tų gerųjų bakterijų, surenkant labai, reiškia, daug joms to tinkamo maisto, kuris yra sezoniškai, reiškia, sezoninis maistas Japonijoje gautas specialiuose ūkiuose, ir ten tie probiotikai su maistu kontaktuoja, fermentuoja 3 metus. Ir kaip fermentuoti produktai ne tik žmogui yra naudingi, bet pasirodo ir tie mikroorganizmai. Ir ta bendraja sąveika, reiškia, per tuos 3 metus kapsulinė forma, o skystis per 5 metus dar didesnis fermentacijos laikas, tai iš tiesų tokia gaunasi labai unikali formulė, kur šitie probiotikai, per tuos metus jie įgauna ypatingai tokių gerų veiklių funkcinių savybių. Ir natūraliai fermentuotas ekstraktas nuo kitų esančių, ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, skiriasi tuo, kad čia yra netaikomas joks centrifugavimas ir šaldymas, yra išsaugomas bakterijų ląstelių membranos, bakterijų padarinės yra gyvybingos ir funkcionalios, ir paprastas transportavimas ir saugojimas. Ir dar norėčiau pabaigti, reiškia, tokiais dviem momentais, kad būtent dėka tos fermentacijos pasigamina ir fulvinė rūgštis. Ta fulvinė rūgštis tai yra, ką jinai padeda. Jinai padidina maistinių medžiagų absorpcijos greitį ir kovoja su uždegimu virškinimo trakte, turi antialerginį ir priešuždegiminį poveikį. Pagal tyrimus ji naudinga kognityvinių sutrikimų įskaitant ir Alzheimerio ligą prevencijai. Ir dar fermentacijos poveikyje pasigamina melanoidinas ir tai yra labai stiprus antioksidantas. Dabar yra, reiškia, kapsulinė forma ir yra skystis. Ir vienoje, ir kitoje formoje yra ir probiotikai, ir prebiotikai, tik kapsulėje, reiškia, jinai, joje yra daugiau tų probiotikų ir tai yra indikacijos kapsulės vartoti visada tada, kada reikalingi probiotikai. Tai yra įvairūs tuštinimosi sutrikimai, metabolinės ligos gali būti, kai jau yra sveikatos sutrikimai. O skystis, jame irgi yra probiotikų, bet kadangi jis yra nekapsuliuotas, jis yra neapsaugotas nuo skrandžių rūgščių poveikio, tai be abejo ten dalis probiotikų praeidami prorūgščią skrandžio terpę žūna, bet išlieka tie prebiotikai, tos medžiagos, kurios maitina mūsų sveiką mikrobiotą. Ir pavyzdžiui, jeigu žmonės neturi apetito, ar tam vaikai neturi apetito, ar tam koks yra imuniteto sutrikimai, bet tiesiog sveikatos pastiprinimui, jie, reiškia, tas skystis yra labai naudingas vartoti.
klinikiniai tyrimai, ties jais neapsistosim dėl laiko stokos, tiesiog baigdama noriu priminti, kad suaugusiems ir vaikams nuo 3 metų yra vartojama, jeigu kapsulėmis po vieną, dvi kapsulės per dieną, užsigeriant vandeniu ir geriausiai vakare. O skystas, jeigu vartojamas, tai dažniausiai vartojamas po vieną paketėlį ryte. Taigi visos lygos lypi žarnyne ir sveikata ir grožis prasideda žarnyne, taigi nuo jo sveikatos reikėtų ir pradėti, net ir gydant ir metabolinės lygas. Čia mano tokia žinutė gastroenterologo jums. Ačiū. Jūsų konferencijoje turbūt yra pirmas pranešimas, tai labai įdomu. Ir todėl noriu paklausyti. Yra klausimų? Yra. Aš turbūt norėčiau paklausyti tokį dalyką, kadangi visą laiką mes tai perimam įvairias dietas pagal regionus ir panašiai. Ar būtų kažkoks tai skirtumas, sakykime, kas tinka japonam, mes japonišką aparatūrą mėgstam techninę, bet medicininė prasme, jų mytyba yra kitokia, tai sako, ta laukas jų yra kitoks negu, pavyzdžiui, mūsų kraštų. Ar tas, sakykime, suderinamumas čia neturi reikšmės vartų visų įeinančių ingredientų? Žinote, man kilo ir pačiai, ačiū tos klausimas. Ir atsakyčiau taip, kad visada, kalbant apie maistą, visada geriau yra maitintis savo regioną. Bet mes lygiai taip pat žinome, kad žinot, dabar pasaulis globalizuojasi. Ir pavyzdžiui, net ir sakykim, vaisi ir daržovės iš kitų šalių, mes jas ir mėgstam, jie mus ir pastiprina tos pačios ten citrinos. Ir ne irgi, Lietuvoje kaip ir nelabai auga. Gi čia fermentacijos metu, aš manyčiau, kad netgi yra išskiriami tie grynieji komponentai, kaip ten, sakykime, amino rūgštis, ten baltymai, tokie, suprantat, tos jau cheminės esencijos, kurios ar japonui, ar lietuviui, ar australui, jos tiesiog veikia, nes mūsų vis tiek dizainas organizmo yra panašus. Ir ne tik žmonių, bet ir gyvūnų. Ir dar antrą, jeigu galima, užsimėti tokį. Paprastai to būna, ligonė atvažiuoja ten su maišu visokių papildų, kaip jau bebūtų. Pavyzdžiui, kaip rekomenduojat pacientui atsirenkat, sakykime, probiotikus kaip po tokius, į ką jis toj dėžutėj turi atkreipti dėmesį. Tam būna skaičiai, būna dar kažkas. Mano supratimu, kad galbūt kokiu būdu, kad tas fermentacija turbūt, fermentacijos būdu įsigėčinimas turbūt yra tokiose. Taip, bet, tai, bet, va, ir jinai ką duot žmogui pasirinkti, nes jis sakys, ten visokio aš turiu. Taip, taip, be abejo, žinote, čia yra tokia situacija visoje gastroenterologijoje, kad kadangi tai nėra cheminės molekulės, o gyvi organizmai, juos susiverti, pasižiūrėti, kiek jie biologiškai aktyvus, tame yra problema iki šiol. Jie yra labai labai sunkiai standartizuojami. Už tai kaip darome mes klinikinėje praktikoje, tiesiog yra naujas gamintojas, mes skiriame ir žiūrime, koks yra efektas. Taip, ir pavyzdžiui, aš pati kaip gastroenterologas turiu savo mėgiamus pagal tai, pagal ligonių atsitepimus. Ir taip ir iš tiesų, tai čia mes tik tai su Ohira, reiškia, pradedu pirmosius atsitepimus girdėti, kurie yra itin teigiami. Bet aišku, kad tą turės parodyti. Čia būtų daugiau klausimų. Yra dar vienas. O koks yra skiriamas laikas, kiek reikėtų vartoti? Čia kurį paklausyti? Kadangi tai yra, kaip jeigu taip galima pasakyti, nu, kaip maisto papildas, ar ne, tai iš tiesų konkrečių terminų pas probiotikus jūs nerasite. Tai pažiūrėjau, sakykime, po antibiotikų vartojimo, tai gali būti kokias 2 savaitės, tai gali būti mėno. Ir labai dažnai čia žmonės tiesiog jaučia, jiem reikia ar nereikia. Bet tikrai, dirbant su ligoniais labai, tai gali būti mėno. Tai gali būti, pavyzdžiui, būti apie tą atskystį, pavasarį būdami, sakykime, mėno laiko. Bet labai individualiai, kaip kam priklausomai.